workshop in India. Kai prieš daugelį metų aš Indijoje vedžiau seminarą, I toured all over India to all the capital cities. aš keliavau po visą Indiją, po įvairius pagrindinius miestus. And I met with a group of doctors in Ahmedabad who had been working for over a year with a man who wasn't eating at all. Ir aš susitikau grupę gydytojų, kurie dirbo ir stebėjo žmogų, kuris iš viso visiškai nevalgė. You might have heard of him. His name is Hira Ratan Manek. Galbūt jūs esate apie jį girdėję, aš dabar nesugebėsiu pakartoti jo vardo. And if you Google him, you will find he does the solar gazing work. Solar gazing, looking in the sun. Jeigu jūs pabandysite į Google surasti, jūs sužinosite, kad jisai žiūri į saulę. And I met him in Ahmedabad. Ir aš jį susitikau Ahmedabade. And he was amazing. He could just stare into the sun in the middle of the day for so long without blinking. Ir tai buvo nuostabus dalykas, nes jis galėjo žiūrėti vidury dienos į saulę visiškai nemirksėdamas. Ir tai buvo neįtikėtina. And when I spoke to him, ir kai aš su juo kalbėjau, I realized something from what he was sharing. Aš suvokiau kažką daugiau negu tai, kuo jis pasidalino. These aren't his words or his understanding, it's mine. Ir tai dabar bus ne jo žodžiai ir ne jo supratimas, tai bus mano supratimas. He says, when you stare at the sun long enough, jisai sako, kai tu žiūri į saulę pakankamai ilgai, in the early morning and late at night, at dawn and dusk, labai anksti ryte arba vėlai vakare, saulėtekį, saulėlydį. He said the energies that go in through the eyes to the brain, energijos, kurios įeina per akis į smegenis, burn up everything that is not of that solar energy in your body and change you. Pakeičia visą jūsų kūną su saulės energijos pagalba. Now many of you know that our sun is like a chakra. Daugumas iš jūsų žino, kad mūsų saulė yra kaip čakra. It's a grid point. A grid point, a point in the matrix. Tai yra tam tikras tinklelio taškas, matricos taškas. A grid point is where a wave of emotion and a ray of light connect. Tai yra vieta, kurioje susijungia emocijos spindulys ir šviesos spindulys. And these waves of emotion are energy that come from the divine heart. O šitos emocijos bangos yra tos, kurios ateina iš dieviškos širdies. So beaming through our sun constantly, taigi spinduliai, kurie eina per saulę visą laiką, are the energies of pure cosmic Christed consciousness. Yra spinduliai tyros kosminės sąmonės. And again, this cosmic Christ energy is just a word for love, pure love. O iš tikrųjų šitas žodis Kristaus sąmonė yra tiesiog reiškiantis tyrą meilę. So he says when you look at the sun at these times and bring the energy in through the doors of your soul, the eyes, then it floods into the body to nourish it. Ir jisai sako, kai žiūri į saulę ir per tavo akis įeina šitie spinduliai, iš tikrųjų jie teka per visą kūną ir jį maitina. And he says the more that people do this, the more they naturally lose their hunger because they're being fed by something that has the power to nourish them on all levels, which is true. Ir jisai sako, kad iš tikrųjų, kuo daugiau žmonės tai daro, tuo daugiau jie gauna maitinimo ir tuo daugiau jie nebejaučia alkio, nes tai yra daug aukštesnis maitinimas. So ir tai yra tiesa. It's a very simple practice, it's free. Taigi šita praktika yra nemokama ir labai paprasta. And he says you just do it a few moments in the morning at night and build up to do it more and more. Taigi, iš tikrųjų, jisai sako, jūs galite tai praktikuoti šiek tiek ryte, šiek tiek vakare, keletą akimirkų, o paskui vis daugiau ir daugiau. And when I was working with the doctors who'd been looking after him, ir kai aš dirbau su gydytojais, kurie prižiūrėjo jį, because they actually locked him up for 411 days. Nes iš tikrųjų jisai badavo 411 dienų. Every day he just had a little bit of water.
Kiekvieną dieną jis šiek tiek išgerdavo vandens. And he did his solar gazing. Ir tada jisai žiūrėdavo į saulę. And he was strong and healthy. Jisai buvo sveikas ir stiprus. He didn't get weak. Jisai nenusilpo. And the doctors who were originally skeptical were very impressed. Ir gydytojai, kurie pačioj pradžioje buvo skeptiškai nusiteikę, jie buvo labai apstulbę. And one of the things the doctors said to me, tai vienas dalykas, kurį gydytojai man pasakė, because I also did a little bit of testing with them, nes aš taip pat truputėlį dariau su jais kai kuriuos testus, is they said that they found that people living purely on prana jie atrado, kad žmonės, kurie gyvena tik iš pranos, had a very bright pituitary and pineal gland, the master glands of the body. Turi labai stiprias kankorėžinės liaukas. Tai. Kankorėžinė ir pituitary and pineal gland. Ir kurią dar? Kas dabar? Epiphyse ir kankorėžinė. Not good with medical terms. We're going to use those terms a lot, remember. Okay, when they did the brain scans, kai jie praskanavo smegenis, the MRIs, it's brain scan term. I don't know Lithuanian translation. When they did the brain scans, kai jie praskanavo smegenis, they found that these glands were either very big or very bright. Jie atrasdavo, kad šitos liaukos būdavo arba labai didelės, arba labai ryškios. So we found in our research with this, taigi tyrinėdami šitą dalyką mes atradome, that these glands need to be stimulated. We need to stimulate these glands. Mes supratome, kad mums reikia šitas liaukas pastimuliuoti. So we're going to begin this morning stimulating some of these glands. Taigi šį rytą mes pastimuliuosime šitas liaukas. But before we do, bet prieš tai darydami, I wanted to share with you one of these stories from India. Norėčiau pasidalinti vieną istoriją su jumis iš Indijos. One of the seminars I had in this city. Viename iš seminarų, kuriuos aš turėjau viename It was mieste, very hot. buvo labai karšta. So we had all the windows open. Taigi mūsų visi langai buvo And atidaryti. in India, on the back of every car is a sign saying, please honk your horn, beep beep. Kiekvienoje mašinoje Indijoje parašyta, kad signalizuokite. So everybody, all day, beep beep, beep beep. Taigi kiekvienas visą dieną visi važinėdami pypsi. It's so noisy. Ir tai taip triukšminga. In the room next door, Kitame kambaryje there was a birthday party for about 100 children. Buvo gimtadienio vakarėlis, kuriame dalyvavo apie 100 vaikų. And a big band. Ir didelė muzikinė grupė. So all day, Taigi visą dieną, in the seminar, seminaro metu, all we heard, viskas, ką mes girdėjom, beeping horns. buvo pypsėjimas, It was so hot in the room. buvo be galo karšta, Screaming children outside. klykiantis ir cypiantis vaikai And so much noise with the music. ir tiek daug triukšmo, kurį kėlė muzika. And it was so interesting. Ir buvo labai įdomu, Because the Western people nes vakarų žmonės were getting really... iš tikrųjų labai supyktų. But the Indians, Bet indai, they just went so deep. jie ėjo taip giliai. In every meditation, they just screamed it all out and went so deep. Kiekvienos meditacijos metu jie tiesiog atsiribodavo nuo viso šito ir įeidavo taip giliai. And it was so beautiful to witness. Ir tai buvo taip gražu stebėti. We share this because we are moving through times of great chaos. Iš tikrųjų, aš dalinuosi tuo todėl, kad mes dabar einame per laikus, kuriuose yra labai daug chaoso. I know that some of you are good meditators. Ir aš žinau, kad kai kurie iš jūsų esate geri meditatoriai. If it's quiet Jeigu yra tyla and the environment's good, ir jeigu visa aplinka yra then you can patogi, go very deep. tada jūs galite labai giliai įeiti. But what I encourage people to do in Europe Bet ką aš paprastai Europoje drąsinu žmonės daryti? is go and put yourself
eiti ir in the noisiest, smelliest place of peak hour traffic. ir įsitaisyti pačioje triukšmingiausioje, pačioje daugiausiai garsų turinčioje pilnoje galbūt gatvėje mašinų ir transporto. And learn to meditate there and find your bliss. Ir išmokti ten medituoti ir ten pasiekti palaimą. Now, if you can do that, Jeigu galite padaryti tai, then you're a good meditator. tada jūs tikrai geras meditatorius. Okay? Because in our time of mastery, Nes iš tikrųjų mūsų meistriškumo laikais we need to be able to be anywhere in any situation and not give away our power. ir iš tikrųjų mes turime būti bet kokiu būdu, bet kokioje situacijoje ir neprarasti savo galios. So no matter what is happening, Taigi nesvarbu, kas vyksta. we can stay anchored in these streams of pure love and peace. Mes liekame įsitvirtinę visose šitose tyros meilės ir ramybės bangose. So our spiritual practice can't be a mental reality. Taigi mūsų dvasinės praktikos nėra mentalinė realybė. It has to be something real that we live every moment. Ir tai turi būti kažkas tikro, kuo mes gyvename kiekvieną akimirką. So that there is no separation between life and spirituality. Taigi nėra jokio atskirimo tarp gyvenimo ir kabutėse dvasingumo. And that's the same with living on prana. Lygiai tas pats yra su gyvenimu iš pranos. The only person you need to prove this to is you. Vienintelis žmogus, kuriam jūs turite tai įrodyti, tai esate jūs. You prove it by living it. Jūs įrodote savo tiesiog taip gyvendami. Doesn't matter what people say. Nesvarbu, ką žmonės sako. Okay, there is not one cell in this whole body that believes it needs physical food. Kad kūne nelieka ne vienos ląstelės visame kūne nelieka, kuriai reikėtų fizinio maisto. Because it has lived on pure prana long enough to know the truth. Nes jinai pakankamai ilgai gyveno iš pranos, kad žinotų tiesą. And when you live something, ir kai gyveni tuo, when it's really real for you, kai jums tai yra iš tikrųjų it tikra, doesn't matter what people say. nesvarbu, ką žmonės sako. You know, it doesn't matter their criticism. Nesvarbu jų kritiškumas. And we share this because this is our first time into Lithuania. Ir aš dalinuosi tuo dėl to, kadangi tai yra pirmas įvykis Lietuvoje. And already I've heard rumors of people saying, no, she's lying, that's not possible. Ir aš jau girdėjau paskalas šnekant, kad ne, jinai meluoja, tai yra neįmanoma. And you'll get this too. Ir jūs taip pat tai You gaunate. know, as you move into this reality and it becomes real for you, Kai jūs judate į šitą tikrovę ir jinai tampa jums realybę, initially it pushes people's buttons iš tikrųjų tai pradžioje suspaudo žmonių mygtukus, until they're educated. tol kol jie tampa išsilavinę tame. And people are educated by good quality information and by living example. O žmonės lavinasi nuo kokybiškos informacijos ir gero pavyzdžio. Okay, so let's begin with two simple practices Taigi pradėkime nuo dviejų paprastų praktikų. while we wait for the final people to come, Kol mes laukiame, kol galutinai susirinks žmonės and then we'll do some meditation. ir tada mes darysime meditaciją. Okay, first one. Pirma, Last night we said tongue on the roof of the mouth. vakar vakare aš kalbėjau apie liežuvį viršutiniame gomury. This is an ancient practice from the Vedas, 5,000 years old. Tai yra 5000 metų senumo vediškos praktikos. In India, the yogis put the tongue up behind the uvula, that little thing that hangs down on the back of the throat. Indijoje jogai liežuvį deda maždaug į tą vietą, kur prasideda gomurio skliautas viršutinis. The idea is that you eventually stretch the muscles underneath so it can slide up behind the uvula. Iš tikrųjų, jūs pakeliate liežuvį taip, kad jo galiukas šiek tiek liečia viršutinį gomurį. Some of the yogis cut the muscles under the tongue with a knife. Kadangi tai įtempia liežuvio raumenis, kai kurie jogai netgi perpjauna savo liežuvio apatinę gyslą, so it can reach up there. kad gali labai lengvai pasiekti viršutinį gomurį. Please do not cut your tongue muscles. Mes nepjausim
nepjaustysime savo liežuvių. It's really not necessary. Tai visiškai nebūtina. Okay, the reason they use this technique Priežastis, dėl kurios jie naudoja šitą būdą, is that there's an energy channel from the roof of your mouth straight up to your pituitary gland. Kadangi yra energetinis kanalas tiesiai iš jūsų burnos į kankorėžinę liauką. And when your pituitary gland is stimulated, Ir kai jūsų kankorėžinė liauka yra stimuliuojama, it produces a nectar. jinai išskiria nektarą. It's called divine amrita. Jisai vadinasi dieviškąją amritą. This nectar is known as the fountain of youth. Šitas nektaras yra žinomas kaip jaunystės šaltinis. So the more you stimulate this gland, Ir kuo labiau stimuliuojate šitą liauką, the more amrita the pituitary gland produces and the younger you become, tuo daugiau šitą liauką išskiria amrito ir tuo jaunesnį jūs tampate. because the yogis call it the food of gods. Nes jogai tai vadina dieviškojų maistu. To me, it's like cosmic chocolate, but better. Na, man tai yra tarsi kosminis šokoladas, bet dar skaniau. It's so sweet. Jis toks saldus. And when you taste it, Ir kai jį ragauja, every part of your body goes, more. visos kūno dalis sako, dar daugiau. So when we're talking today and tomorrow and in all our meditation practices, Tai kai mes kalbėsime šiandieną ir rytoj ir per visas savo meditacijos praktikas, I invite you to keep your tongue resting lightly on the roof of your mouth. aš kviečiu jūs visus liežuvį padėti taip, kad jo galiukas liestų viršutinį gomurį. Thankfully, with this technique, Su šita technika the technique is not what's important, it's the intention. ir netiek svarbi yra pati technika, kiek svarbus yra ketinimas. If you are resting your tongue there with the intention that it sends energy to the pituitary gland, which then produces more amrita, that's enough. The body knows what to do. Ir jeigu jūs taip padėsite liežuvį, būtent su ketinimu, kad jisai išskiria amritą, tada kankorėžinė liauka jos išskirs dar daugiau. Okay, so tongue in this position Taigi liežuvis toje pozicijoje gives you many gifts. Duoda labai daug dovanų. It puts your brainwave patterns into alpha. Visų pirma, smegenų bangos pradeda tekėti alfa ritmu. In alpha, the brain is operating differently. You become more relaxed. You become healthier. Alfa būsenoje smegenys yra labiau atsipalaidavę, jūs labiau atsipalaiduojate ir tampate sveikesni. The pituitary gland produces more amrita, makes you younger. Ir kankorėžinė liauka, kuri išskiria daugiau amritos, jinai jūs jaunina. And when your tongue is in this position, Ir kai liežuvis yra šitoj pozicijoje, you give a gift to the world. jūs duodate dovaną pasauliui. A very beautiful gift. Labai graži dovana. Because when your tongue is in this position, Nes kai liežuvis yra šitoj pozicijoje, you can't talk. jūs negalite kalbėti. Good gift. Labai gera dovana. Silence. Tyla. Okay, so that's the first gland to stimulate. Taigi, tai yra pirmoji stimuliuojama liauka. The pituitary and pineal gland are roughly in the center of your head. Your body knows where they are. Šios abi liaukos yra jūsų galvoje netoli viena kitos. Okay, pineal gland. Dabar kuri čia bus? Epifizė. Hypotheses or hypotheses. Epifizė. Kankorėžinė. Tai dabar mes kalbėsim apie hipofizę, taip? Okay. Atvirkščiai, aš pradžioj turėjau kalbėti apie hipofizę. Na, jūs gal atstatysit savo, reiškia. Okay, we got that? Yes, Hypotheses okay. or hypotheses. Okay. Now, pineal gland. Taigi kankorėžinė liauka. When this gland is stimulated, Kai mes stimuliuojame šitą liauką, okay, it starts to produce a substance we call pinalein. There's no Lithuanian translation. It produces a substance called pinalein. Pinalein is the word. Just translate as is.
Kai mes ją pastimuliuojame, jinai išskiria va būtent šitą medžiagą, į kurią lietuvių kalbą išversti neišeis. Pinellian, when it floods through the brain. Pinelija, kai jinai teka per smegenis. Again, it changes brainwave patterns. Taip pat pakeičia smegenų bangas. Okay. It also starts to feed the centers of your brain that most people don't use. Ir iš tikrųjų jos pradeda maitinti tas smegenų vietas, kurias įprastai žmonės, kurių nenaudoja. So when we stimulate these glands, kai mes pastimuliuojame šitas liaukas, okay, they start to pulse out different frequencies through the brain. Jos pradeda pulsuoti skirtingais dažniais per visus smegenis. That activate your higher abilities. Ir tai aktyvuoja jūsų aukštesnius sugebėjimus. Parts of the brain start to awaken. Pradeda būsti smegenų dalis. To make telepathic communication easier. Ir prasideda telepatinis bendravimas, jisai palengvėja. To make it easier to work with your higher senses. Ir lengviau tampa dirbti su savo aukštesniais jutimais. As you know, kaip žinote, your divine essence, jūsų dieviškoji esmė, it speaks to you through these two glands. Jinai kalba jums per šitas dvi liaukas. In our human self, iš tikrųjų žmogus, we have the voice. Mes turime balsą, Our žmogus turi balsą. divine self's voice. O dieviškojo aš balsas Our sixth and seventh senses. Yra šeštasis ir septintasis pojūtis. Our sixth sense is our sense of intuition. Šeštasis pojūtis yra mūsų intuicija. How many of you know when you follow intuition, life is great? Kiek iš jūsų žino, kad jeigu klausote savo intuicijos, gyvenimas tampa puikus? Yeah. And when you ignore intuition, ir kai jūs ją ignoruojate, so we listen. Taigi mes klausome. So that's our sixth sense. Our seventh sense, o septintasis pojūtis, that our divine one speaks to us with, kai dieviškasis kalbasi su mumis, is connected to these glands. Tai yra nektaras šitoms liaukoms. It's the sense of knowing. Ir tai yra žinojimo jausmas. It's the sense that says, tai yra jausmas, kuris sako, I know that I know, but I don't quite know what I know, but I know that I know it. Could you please repeat? I know that I know, know, kad žinau, but I'm not quite sure bet what aš it is that I know. Nesu įsitikinusi, ką žinau, But I know that I know it. bet tiesiog žinau, kad žinau. Do you know this sense? Ar žinot šitą jausmą? Pažįstamas? Yes, we do. It's completely unscientific. Jis yra visiškai nemoksliškas. Okay, there's no explanation. Jokio paaiškinimo tam nėra. It's just this knowing. Tiesiog žinojimas. Okay, so these are the two glands we're going to stimulate a lot through these days. Taigi šiomis dienomis mes gerokai pastimuliuosime šias abi liaukas. Okay, the technique to stimulate the pineal gland. Technika stimuliavimo epifizę. Aš turbūt taip ir neišmoksiu. Geriau. Come on, quickly. Nu taip. O šita kita bus epifizė. Okay. Tai tada bus konkorežinė ir hipofizė tada, taip. Okay, hypo. Hippo? Hipofizė. Hypothysis. Hipofizė. Okay, hypothysis. I just say hippo and that's okay. Okay, that gland. Okay. So the technique to stimulate this gland, the pineal gland, taigi konkorežinės liaukos stimuliavimas comes from the immortalists from the Taoist lineage. Ateina iš Daosų linijos. You know, T-A-O. Okay? From these masters. Iš šitų meistrų. All right, women, moteris, I want you to start to contract and release the muscles around your clitoris. Moteris, dabar aš norėčiau, kad jūs pradėtumėte sutraukinėti ir atleidinėti raumenis, kurie yra aplink jūsų klitorį. You might like to uncross your legs. Dėl to reikės galbūt nukelti koją nuo kojos. Okay, now you start to contract and release these muscles. It's not around the perineum. Ir pradėkite sutraukinėti ir atleidinėti šitos raumenis. Tai yra ne prie išangės, bet prie klitorio. Okay, it's around the clitoris. Aplink klitorį. Contract and release. Sutraukit and release. Sutraukit ir atleidžiat. Men, the muscles are in your scrotum. O
jūs, vyrai, jūsų raumenys yra ties... Come on, what's the Lithuanian translation? The scrotum. Boys? Ties kapšeliais, taip? Apie kapšelius. Okay, again, not the perineum. Taip pat neišangės raumenys. Okay, what you have here is an invisible energy channel from here straight up connecting to the pineal gland. Mes čia turime energetinį kanalą, kuris eina iš apačios tiesiai į kankorėžinę liauką. So as you contract and release here, this then pulses in response. Kai jūs atleidžiate ir sutraukiate apatinius raumenis, viršui taip pat kaip atsakas pradeda pulsuoti. So what we're doing Tai kągi mes darome? is we're taking pure creative life force energy. Mes imame tyrą kūriamąją gyvenimo energiją, like gathering. mes ją surenkame, And then these go up this channel and feed the brain. tai kyla į viršų kanalu ir tada maitina smegenis. So as you pulse here, this one does it in response. Taigi, kai pulsuojate apačioje, viršuje taip pat kaip atsakas pulsuoja. Okay, this is not about sexual energy. Kalba eina ne apie seksualinę energiją. It's about gathering creative life force, that powerful energy that can bring birth. Mes kalbame apie tą gyvybinę energiją, kuri yra reikalinga, pavyzdžiui, gimimui, kūrybai. When we do our meditation, we're going to gather this energy, send it up to feed the pineal gland, and those of you who are sensitive, you'll feel it pulsing in your brain. Ir meditacijos metu, kai mes visą tai darysime, kai kurie iš jūsų, kurie yra jautresni, pajausite, kaip jūsų smegenyse įpulsuoja. Some of you are sensitive. Kai kurie iš jūsų yra labai jautrus. How many of you, when we were doing the love breath last night, could feel your body reacting? Kiek iš jūsų, kai mes vakar vakare darėme meilės meditaciją, galėjote jausti, kaip reaguoja jūsų kūnas? Yeah, okay. Sensitivity is something you develop again by your lifestyle. Jautrumas tai yra dalykas, kurį taip pat galima išvystyti gyvenimo būdu. Okay, so in this meditation, Taigi šios meditacijos metu we're going to stimulate the pineal gland through here and the pituitary gland through here. mes stimuliuosime kankorėžinę liauką per apačią ir epifizę per kitą vietą, per širdį. Tai. Then we're going to go into the love breath again, but take it to another level. Mes taip pat perėsime į meilės kvėpavimą, bet jisai bus kitame lygmenyje. This breathing mechanism is so simple, but I want to spend a little bit of time talking about it because it's so powerful when you understand what it really does. Šitas kvėpavimo mechanizmas yra gana paprastas, bet aš norėčiau pakankamai laiko tam skirti, kad jūs gerai suprastumėte, kaip tai vyksta. A few years ago, prieš keletą metų, I had been touring for 5 months. Aš keliavau 5 mėnesius. Working constantly. Visą laiką dirbdama. Every second night I had an event. Kas antrą naktį aš turėjau vis po kokį nors įvykį. One day traveling, one day working. Taigi, one day traveling, one day working. Viena diena kelionės, viena diena darbo. Viena diena kelionės, viena diena darbo. After 5 months, po 5 mėnesių, I said, okay, I can do it, but I don't want to do that again. Na, po viso šito laiko aš pasakiau, gerai, aš galiu tai daryti, bet nenorėčiau. So intense. Tai buvo taip intensyvu. But it gave me an incredible gift. Bet aš gavau nuostabią dovaną. Because when you're constantly working with these energies, they transform you. Nes kai tu pastoviai dirbi su šitom energijom, jos tave transformuoja. So at the end of the tour, I was sitting in my hotel room. Taigi kelionės pabaigoje aš sėdėjau savo viešbučio kambaryje. I went into deep meditation. Įėjau į gilią meditaciją. And I found myself in the presence of the goddess Isis. Ir pasijutau esanti dieviškosios Izidės akivaizdoje. And she gave me this breathing tool. Ir jinai padovanojo man šitą kvėpavimo priemonę. She calls it the love breath. Jinai vadina tai meilės kvėpavimu. She said, ji pasakė, if you want to live on prana, jeigu nori gyventi iš pranos, this is all you need to do. Tai būtent to ir užtenka. But most people don't think it's that simple.
Bet dauguma žmonių negalvoja, kad tai yra taip paprasta. So we complicate it. Taigi mes darome tai Just to sudėtingu. keep people's crazy monkey minds happy. Na, tiesiog tam, kad žmonių beždžionės smegenėlės būtų laimingos. She said, all you need to do is breathe in this love from the inner plane and then flood your body with it as you exhale. Ir sako, nieko nereikia daryti, tik tai jūs tiesiog įkvėpėt visą šitą meilę ir paskui visą šitą meilę iškvėpėt. When she gave this technique to me, we started to bring it in first through the heart chakra. Kai jinai davė man šitą techniką, Okay. repeat, please. When What happened to the chakra? When she gave me this technique, we used to first bring in this love flow through the heart chakra. Pradžioje mes meilę įtraukdavom per širdies čakrą. Okay, so can you imagine Ar galite įsivaizduoti, that there is a stream of pure love light coming from the heart of divine creation? galite įsivaizduoti, kad iš dieviškosios kūrinijos ateina tyriausios meilės banga And that this ray of love light, ir šitas meilės šviesos spindulys, it moves through space, through time, through all the dimensions, jis juda per laiką, per erdvę, per visus sluoksnius and anchors on the inner plane into the heart chakra. ir įsitvirtina širdies čakroje. So you have this endless river of love to drink from through here, as if the heart chakra has a nose. Taigi jūs turite šitą begalinę meilės upę, iš kurios galite gerti. Okay, we've changed it now. Now we're breathing through every cell, every atom. Na, dabar mes esame tai pakeitę, mes kvėpuojame per kiekvieną ląstelę, per kiekvieną atomą. But we're going to work with both, so you can experience the difference. Ir mes padirbėsime su abiem būdais ir jūs galėsite pajausti skirtumą. So it's like, Taigi tai yra tarsi įkvėpimas ir iškvėpimas. breathing through here. Kvėpuojant per šitą vietą. Okay, the mantra. Mantra. Okay, on the inhale, always, I am. Įkvėpdami visada sakome, aš esu. I am what? Aš esu kas? When you say, I am, Kai jūs sakote, aš esu, what are you saying? ką jūs sakote? It has to have meaning for you. It's not something you do because Jasmuheen says do it. Tai nėra kažkoks darimas, Okay? nėra kažkokia tai prasmė. You know, some of the oldest mantras in the world is I am that I am. Jūs žinote, kad seniausios pasaulio mantros yra aš esu tai, kas esu. When you Arba aš say esu tai. I am, Kai jūs sakote aš esu, you are saying it as if you are reclaiming the purest essence of your Christed nature. tai tarsi jūs susigrąžinate savo tą tyriausią Kristaus energijos prigimtį. I am Aš esu a being of great light and love. didžios šviesos ir meilės būtybė. I am Aš esu the Christ that I am. Kristus, kuris aš esu. I am Aš esu pure divinity in form. tyras dieviškumas formoje. This is our intention with I am. Tai yra mūsų ketinimas, sakant, aš esu. Now remember, every cell of your body responds to your attitude. Ir atsiminkite, kad kiekviena jūsų kūno ląstelė atliepia jūsų pažiūroms, jūsų. So the first part of the mantra, I am. Taigi pirmiausia, sakome mantrą aš Saying esu. it very slowly as we inhale through here. Labai lėtai, kai mes įkvepiame per širdies čakrą. Aš esu. And on the exhale, Ir iškvėpdami love. meilę. Again, very slowly. Taip pat labai lėtai. What this does is it starts to rewire the neural pathways of your brain. Ką tai daro? Tai tarsi perderina jūsų neuroninės jungtis smegenyse. What it also does is it starts to change your cell's behavior. Be to, tai pradeda keisti ląstelių elgesį. You know, so the cells, they start to expand their capacity to attract, hold, and radiate more love. Ląstelės pradeda didinti savo sugebėjimą pritraukti, išlaikyti ir išspinduliuoti meilę. When you sit in meditation, Kai jūs sėdite use meditacijoje this rhythm. ir naudojate šitą Make ritmą, this statement, sakote šitą ketinimą, I teiginį, am.
Aš esu. love. Meilė. After a while, the cells tingle and go, really? Kaip po kurio laiko ląstelės taip sujuda ir sako tikrai. Yes, Taip, I am aš esu. love. Meilė. Ooh, O, the cells change. ląstelės keičiasi. There was a woman in Paris. Paryžiuje buvo tokia She moteris. said she did this every day Jinai sakė, kad tai darė kiekvieną for dieną. one whole year. Visus metus. Every day, Kiekvieną there was dieną. something inside of her that said, Ir kažkas kiekvieną dieną jos viduje sakydavo, I am love. aš esu meilė. Ne. I am love. Aš esu meilė. Ne. I am love. Aš esu meilė. For 1 year, Taigi visus metus, after 1 year, po metų, her body said, really? jos kūnas pasakė She tikrai. said, yes, Jinai pasakė taip. I am love. Aš esu meilė. At the purest essence of our being, that's all we are. Tyriausia būtybės esmė, tai, kas esame mes. It took a year Reikėjo metų, for her to dissolve that resistance in her being. kad jinai savo esybėje, savo būtybėje ištirpdintų visą šitą Okay. pasipriešinimą. We're going to use 3 mantras. Taigi mes naudosime 3 mantras. I'll guide you through it so you don't have to remember it all, but I know some of you want to write it. Aš jūs vesiu, tai jums nebūtina visą šitą prisiminti, bet kai kurie iš jūsų, matau, nori užsirašyti. What these mantras are programs into the cellular system to have the body behave differently. Visos šitos mantros yra skirtos, kad mūsų kūno sistemoje prasidėtų kitas veiksmas. We are rewiring the body's behavior. Mes perdarom kūno elgesį. So, if you are already enlightened, Jeigu jūs jau esate nušvitę, if this is the time of the second coming, jeigu tai jau yra antrojo atėjimo what laikas, is your Christed nature? kokia yra jūsų Kristaus prigimtis? First, Pirmiausia, pure love. tai yra meilė. That's it. Okay? To Your pakanka. Buddha nature, your nature that is the Mohammed, Budo prigimtis, your Christed nature, same thing. Kristaus prigimtis, tai yra tas pats. Its essence, firstly, is pure love. Viso šito esmė pirmiausia yra tyra meilė. Next, Toliau, infinite. beribiškumas. Okay? We are not this physical system. We are far more. Mes nesam šita fizinė sistema, mes esam beribiai. Okay, so the second mantra, Antra mantra. I am infinite. Aš esu beribis, beribė. Now, when you program this into the body naturally expands its consciousness out through the matrix and reclaims its infinite nature. Kai jūs kartojate šitą teiginį, jūsų kūnas natūraliai išplečia sąmonę ir priima visą tai. You know, we exist everywhere in this web of life. Jūs egzistuojate visur gyvenime. The only thing that travels faster than the speed of light is the speed of thought. Vienintelis, kas keliauja greičiau už šviesą, tai yra mintis. So, first mantra, I am love. Taigi pirmoji mantra yra aš esu Second meilė. mantra, Antroji, I am infinite. aš esu beribis, aš esu beribė. Body goes, yes, I am. Kūnas sako, o taip, aš esu. Third mantra, Trečioji mantra, I am eternal. aš esu amžinas, aš esu amžina. Okay. These last 2 mantras came from the Christ. The first from Isis, the second 2 from the Christ. Pirmoji mantra atėjo iš Izidės, antroji ir trečioji atėjo iš Kristaus. Because that Christed energy is infinite and eternal. Nes Kristaus energija yra begalinė ir amžina. So when you program into your body, I am eternal. Ir kai jūs programuojate savo kūnę, aš esu Again, amžinas, the cells reclaim their immortal nature. vėl ląstelė susigrąžina savo nemirtingąją prigimtį. Okay, another command. Dar vienas And we'll įsakymas. see how we go in our meditation. Ir kaip mes eisime meditaciją, Many of you know this. dauguma iš jūsų žino. Human DNA
Žmogaus DNR is affected by our internal and external environment. yra veikiama mūsų vidinės ir išorinės aplinkos. That's science. Tai yra mokslas. You can research that. Galite šitą patyrinėti. Human DNA changes. Žmogiškoji DNR It keičiasi. changes by our thought processes and lifestyle. Keičiasi jinai nuo minčių proceso ir gyvenimo būdo. But we have within this matrix, Bet savo matricoje mes within turime our light body, savo šviesos kūne, our original divine DNA blueprint. savo prigimtinę dieviškąją DNR planą, šviesoraštį. So when we say, as the master we are of this system, Ir kai mes sakome, kad mes esame visos sistemos viršininkas, and yesterday we talked about who's in charge. ir vakar mes kaip tik kalbėjom, o kasgi vadovauja. When you act as if you are the God being of this body, which you are, Kai jūs veikiate taip, tarsi būtumėte šito kūno dievas, kas tai iš tiesų ir yra, because this Christed being is within, nes Kristaus esybė yra viduje, as Jesus said, the kingdom of heaven is within. nes Jėzus pasakė, kad dangaus karalystė yra viduje. When you act as if you are this divine being and you say to your body, to this system, Kai jūs elgiatės, tarsi būtumėte dieviškoje būtybė ir tai teigiate savo kūnui, human DNA, žmogiškoji DNR realign now persiorientuoja, back into your divine DNA blueprint. persiorientuoja į dieviškąjį šviesoraštį. Again, it's a reprogramming of the system. Tai yra sistemos perprogramavimas. Okay, the body responds, it knows what to do. Kūnas atliepia, jisai žino, ką daryti. Okay, so in this meditation, Taigi šitoje meditacijoje we're going to use these mantras. mes naudosime šitas mantras. And when you say them, I want you to act as if you are the master controller of this computer. Ir aš norėčiau, kad jūs elgtumėtės taip, tarsi būtumėte iš tikrųjų viso šito kompiuterio vadovas. Say them as if you mean them. Ir sakykite taip, tarsi iš tikrųjų tai būtų. There are 3 things you'll never learn in a workshop. Yra 3 dalykai, kurių niekada neišmoksite seminare. And I don't know how to teach you. Ir aš nežinau, kaip tai išmokyti. The first, Pirmas, sincerity. nuoširdumo. How can I teach you sincerity? Kaip aš galiu išmokti jūs The nuoširdumo? second, Antras, humility. nuolankumas. How can I teach you that? Kaip galima išmokyti And nuolankumo? the third is surrender. Ir trečias yra atsidavimas. So here we are going to be using very particular words of power, Taigi mes čia naudosime labai tikslius galios žodžius, okay, that can realign your whole system, kas gali perderinti visą mūsų sistemą make it behave completely differently. ir gali priversti ją veikti visiškai kitaip. But unless it's said with sincerity, Bet jeigu tai nėra pasakyta nuoširdžiai, okay, how's it going to work? kaip tai suveiks? If you just say it from here, Jeigu jūs kalbėsite iš čia, sounds good. gražiai skamba. Jasmuheen says we should do this. Jasmuheen pasakė, mes turėtume tai daryti. Completely different effect Tai bus visiškai kitas to efektas, when it's said from here. negu kad sakysite iš šitos vietos. Remember, 5,000 times stronger Atsimenat, 5000 kartų stipriau compared to here. negu čia. So the question is, before we begin, Taigi klausimas yra prieš mum pradedant. what do you want? Ko jūs norite? What do you really want? Ko jūs tikrai norite? You know, I accept that I was an unusual child. Aš priimu tai, kad aš buvau neįprastas vaikas. I don't know what you want. Aš nežinau, ko jūs norite. All I ever wanted Ko aš norėjau visą laiką? was to manifest my Christed nature. Išreikšti savyje mano Kristaus esybę. All I ever wanted Viskas, ko aš visada was to norėjau, have my presence on earth harmonize this world. kad mano buvimas šitoje žemėje harmonizuotų pasaulį. If I was going to be here, Jeigu aš jau ruošiuosi čia būti, which I am, kas aš esu, then I wanted to make sure that whatever was radiating out of me was beneficial for our world. taigi aš norėjau, kad visa tai, kas iš manęs išspinduliuoja, būtų naudinga išoriniam pasauliui. It's a simple desire. Tai yra paprastas troškimas. So here,
Taigi čia you can be two things. galite du dalykus You can turėti. be somebody whose presence feeds this world, Jūs galite būti tas, kurio buvimas maitina pasaulį, or you can be somebody whose presence drains this world. o jūs galite būti tas, kurio buvimas išsekina pasaulį. Doesn't matter what you believe. Nesvarbu, kuo tikite. You are transmitting out signals. Jūs siunčiate signalus. Every human being Kiekvienas žmogus is constantly sending out signals that are affecting the greater field. pastoviai išspinduliuoja signalus, kurie daro įtaką visam laukui. So the question is, what are you sending out? Taigi klausimas yra, kągi jūs siunčiate į išorę. We have control over that. Mes turime tą mygtuką, kuris gali So kontroliuoti. what do you want? Taigi, ko jūs norite? What part of yourself do you want to manifest? Dalinai savyje, ką jūs norite išreikšti? If you want to really manifest that part of you that is pure and perfect, Kokią dalį norite išreikšti? Ar tą, kuri yra tyra ir tobula? then when we do this meditation, Tada mes darydami šitą meditaciją say these words, these mantras with your sincerity, with your heart, sakysime šitas mantras iš viso širdies su visų nuoširdumu. and you'll feel the difference. Ir jūs pajausite skirtumą. Okay, so tongue on the roof of the mouth. Taigi liežuvis gomurio viršuje. All right. Let's stand up for a minute Atsistokite and minutėlį. have a shake. Truputėlį pasikratykite, pasipurtykite. All right, you might like to bend over and Galbūt even norėsite sway. pasilenkti, truputėlį pasisupti. Get nice and loose. Taip gerai atsipalaiduoja, taip Okay. gera, lengva. Let's have a seat Na, dabar atsisėskime. and let's have breakfast. Na ir papusryčiaukime. Okay? We're about to have Jasmuheen's breakfast. Dabar mes pusryčiausime Jasmuheen pusryčius. A different way of feeding. Kitoks maitinimas. Okay, hands in your mudra. Rankos mudroje. Let me show you a different one. Parodysiu jums You truputį put kitokią. your middle fingers together. Viduriniai pirštai susiliečia. Okay. These knuckles touch. Krumpliai susiliečia sulenktų, kitų pirštų krumpliai sulenkti taip pat And susiliečia. thumbs go down. Ir nykščiai žemyn. What do you Taip pat liečiasi. What do you see? You see a love heart. Your thumbs go down towards Ką jūs you. matote? Jūs matote širdį, Towards you, your o thumbs. nykščiai eina link jūsų. Okay. Nykščiai nukreipti į jūs. What you see is a triangle and a love heart. Ką jūs matote? Tai yra trikampis arba meilės širdis. Yes? Okay. This is the mudra that Buddha gave. Tai yra mudra, kurią davė Buda. Okay? It is the mudra that symbolizes the divine marriage. Jinai simbolizuoja dieviškąją santuoką. Down like that. The thumbs further out. Okay. Nykščiai, Okay. pirštai žemyn. So Buddha says, Taigi Buda sako, if you hold this mudra long enough, you can release all addictions. jeigu pakankamai ilgai laikysite šitą mudrą, jūs atsikratysite visų adikcijų, visų žalingų įpročių. But it is the mudra for divine marriage, the marriage of heart and head. Bet tai yra dieviškosios santokos mudra, tai yra širdies ir galvos. Again, rest them comfortably in your lap. Taigi patogiai pasidėkite rankas ant kelių, sterblėje. Just so your arms are comfortable. Žiūrėkite, kad jūsų rankom būtų patogu. Okay, so hands in your mudra, tongue on the roof of your Taigi mouth. liežuvis nukreiptas į viršų, į gomurį, rankos mudroje. Okay, those of you filming, you might like to stop and do this meditation. Galbūt tas, kuris filmuoja, taip pat norės pamedituoti. A lot of what we're going to do, the longer meditations this weekend, you only have to do once. A lot of what we're going to do with the longer meditations, you only have to do once. Daug ką mes darysime meditacijoje tik vieną kartą. Okay, I'll tell you the ones we will do regularly and the ones you need to do once, because once you've rewired the system, it's done.
Aš pasakysiu, ką reikia daryti tik vieną kartą ir pasakysiu, ką reikės daryti kelis kartus, nes jeigu jūs iš naujo suderinate savo sistemą, tai pakanka padaryti tik vieną kartą. So don't write about it, do it. Tiesiog nerašykite apie tai, darykite. Do it with me now, be Darykite present. dabar su manim kartu, būkite čia. Okay, once the channels are open, they're open. Kai kanalas atsidaro, jisai atsidaro. Okay, so hands resting in your lap comfortably. Taigi, rankos patogiai guli ant kelių, Tongue on the roof of your mouth. Liežuvis prie gomurio, Closing your eyes. užmerkiame akis. And I want you to imagine as your tongue rests lightly on the roof of your mouth. Ir dabar, kai jūsų liežuvis švelniai liečia viršutinį gomurį, that there is an energy pulse įsivaizduokite, kad yra energinis pulsas, going from the tip of your tongue einantis iš jūsų liežuvio galiuko, up an invisible channel viršun per nematomą kanalą, directly into your pituitary gland. Tiesiai į epifizės liauką. Your body knows where it is. Jūsų kūnas žino, kur tai yra. So just putting your mind into the tip of your tongue. Tiesiog tegu jūsų protas atsiduria liežuvio galiuke. These are Divine Mother chants, music by Craig, Pruitt and Ananda. Tai yra dieviški garsai giedami Anandos. And again you slow your breathing rhythm right down. Ir dabar jūs lėtinate kvėpavimą. Breathing deeply. Kvėpuojate giliai. And you imagine a color flowing from the tip of your tongue up this invisible channel into the pituitary gland. What color do you intuitively sense? Įsivaizduokite spalvą, įsivaizduokite tam tikros spalvos šviesą, kuri iš jūsų liežuvio galiuko kyla aukštyn į liauką. Kokios spalvos yra ta šviesa? Women, you begin to contract and release the muscles around the clitoris. Moteris, pradedate sutraukinėti ir atleidinėti raumenis aplink savo klitorį. And men, the muscles in the scrotum. Ties kiaušinėliais. Imagine you are gathering with these contractions all the creative life force energy that gives life. Įsivaizduokite, kad šitais susitraukimais jūs surinkate visą gyvybinę, kūrybinę energiją. And that it flows up with these contractions through an invisible internal channel to feed the pineal gland. Ir kad jie kyla į viršų per nematomą kanalą ir maitina jūsų liauką, viršutinę liauką. Again, as you contract and release these muscles, you imagine a color. Ir vėl, kai jūs sutraukinėjate šitos raumenis, jūs įsivaizduojate spalvą. What color comes to you?
mums ateina. This color is a frequency your brain needs. Šita spalva reiškia virpesius, kurių reikia jūsų smegenims. Some of you may feel the pineal gland pulsing in response in your head. Kai kurie iš jūsų jau jaučiate, kaip epifizis pulsuoja atliepdamas į apatinę pulsaciją. Your intention with this contracting and release is to feed the pineal gland so it feeds the brain with its pulses. Dėmesys reiškia, kad mes maitiname visomis šitomis pulsacijomis savo smegenis. You stop contracting and releasing these muscles, Dabar jūs nustojate sutraukinėti raumenis, but you keep your tongue resting lightly on the roof of your mouth. bet liežuvis lieka ilsėtis prie viršutinio gomurio. You begin to slow the breathing rhythm right down and make it very refined and deep. Jūsų kvėpavimo ritmas tampa labai labai gilus ir subtilus. And again you allow the inhale to flow gently into the exhale and out again with no pausing between the breaths. Ir vėl jūsų įkvėpimas iš karto pereina į iškvėpimą ir tarp įkvėpimo ir iškvėpimo nėra jokių tarpų. And we put our mind into the heart chakra, knowing that wherever we focus our mind, the chi will flow to. Dabar mes savo protą, savo mintis patalpiname į širdies čakrą. We imagine the heart chakra is a doorway between the worlds. Įsivaizduojame, kad širdies čakra yra durys tarp pasaulių. We imagine looking into the heart chakra and we see a ray of pink love light connected there. Ir žiūrėdami savo širdies čakrą, mes įsivaizduojame, kad matome rausvą šviesą. We imagine if we followed this ray that it would take us through the dimensions. Mes
įsivaizduojame, kad šitas spindulys perneš mus per lygmenis. And that we would see that it is anchored into the heart of divine creation. Ir mes pamatysime, kad jis yra įsitvirtinęs dieviškojo kūrėjo širdyje. Or to a cosmic ocean